Sekantis pratimas būtų gana paprastas ir kiekvienas žmogus, dirbdamas kompiuteriu, netgi neatsitraukęs nuo monitoriaus ekrano, galėtų tą padaryti. Tai tiesiog kokias, na, 10 sekundžių labai greitai pamirksėti akytėmis, labai labai greitai, daug kartų. Arba labai stipriai sumerkti akeles, bet taip stipriai, kad net ištrikštų ašarą. Stipriai, stipriai, vieną kartą, antrą kartą ir kokius, na, 3-4 kartus pakartoti tą pratimą.